Pone Bužinskai, jūs atstovaujate nužudyto teisėjo Jono Furmanavičiaus šeimą. Gal jums žinoma, kaip jį reagavo į žinę, kad Jungtinėse valstijose sulaikyta Neringa Venckienė? Kadangi visą dieną buvau užsiėmęs, tai aš konkrečiai ir negaliu atsakyti, bet aš žinau, koks buvo tas iš ankstinis nusiteikimas. Furmanavičiaus šeima niekada netikėjo, kad Venckienė jokios rolės šitoj nužudimo byloj nevaidino. Kiek jų tas tikėjimas pagristas, aš dabar atsakyti negaliu, bet aš galiu atsakingai pasakyti, kad jos rolė Furmanavičiaus nužudimo byloj nebuvo išaiškinta, nes niekas jos neaiškino. Kodėl taip įvyko, aš nežinau, galbūt dėl to, kad jinai dingo iš Lietuvos. Nu, vieni sako, kad jinai išvyko, kiti sako, kad jinai pabėgo. Na, akivaizdu, jeigu sulaikyta ir pradėta ekstradicijos procedūra, tai pabėgo. Tai vat, matyti, taip ir yra. Tai aš manau, kad jos grąžinimas paskatins iš naujo aiškintis tuos dalykus, kurie rūpi Furmanavičiaus šeimai. Jūs dalyvavot Kedžio bendrininko Raimondo Ivanausko bylos nagrinėjime, byla baigėsi kaltinamojų nuosprendžių, vyko ilgai, daugybė apklausų, pokalbių, perklausų. Ar ta informacija, kuri nepasiekė žiniasklaidos, galbūt jinai atskleidė daugiau detalių apie Venckienės vaidmenį Kauno žudynių byloje? Aš kaip ir sakiau, Venckienės vaidmuo niekada nebuvo aiškinamas. O šiaip yra bendra taisyklė, kad teismas nagrinėja bylą tik tai dėl tų veikų ir dėl tų asmenų, dėl kurių byla atiduota į teismą. Bet nagrinėjant bylą, vis periodiškai kildavo tam tikri konkretūs klausimai, kuriuos atsakyt, matyt, galėtų tik pati Venckienė, arba jie galėtų būti ištirti, tik jei esant Lietuvoje. Dėl to, kaip jūs klausėt iš pradžių, ar Furmanavičių šeima suinteresuota, kad jinai būtų gražinta į Lietuvą? Aš galiu atsakyti kategoriškai taip. Mano atstovaujama Furmanavičių šeima yra suinteresuota, kad Venckienė būtų pargabenta arba pati atvyktų, nes mes jai turėsim labai daug ir labai konkrečių klausimų. Aš teisingai suprantu, kad jūs sakot, kad Venckieniai grįžus į Lietuvą pagal ekstradiciją, užtruks, žinoma, gal metus, gal dvejus, bet kaltinimų jai gali padaugėti. Mato, čia vėl labai sudėtinga teisinė problema, kad asmuo grąžinamas į Lietuvą, bent jau iš Jungtinių Amerikos valstijų, tik tai dėl tų veikų, dėl kurių jis prašomas grąžinti. Venckienį įtarimai niekada nebuvo pateikti dėl Furmanavičiaus nužudimo, nenurodant jokios rolės. Dėl to, jeigu jinai ir bus gražinta į Lietuvą, ar tai greitai, ar tai po kiek laiko, jinai automatiškai nebus kaltinama nužudimu ar bendrininkavimu nužudant. Jei nebus galima pateikti šitų kaltinimų? Be jokios abejonės, tai jau turės būti derinama su išdavusia šalim. Tai jūs sakot, kad prokurorai vėl iš naujo turės kreiptis į Jungtinės valstijas? Taip, surinkti atitinkamą medžiagą ir kreiptis dėl patikslinimo. Bet advokatė, jums netrodo keista situacija. Neringa Venckienė beveik penkerius metus gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose. Dabar jinai yra sulaikyta. Kokiu pagrindu jinai ten yra, kokiu statusu? Jinai ten yra kaip nelegali? Man visada būdavo keista, aš to konkrečių dalykų nežinau, bet ne vienas mano klientas yra grąžintas iš Jungtinių Amerikos valstijų ir kaip taisyklė tas niekada nesudarydavo problemų. Tas asmuo būdavo labai greitai surastas, gal kiek užtrukdavo tos teisinės procedūros, kadangi Amerikos teisinė sistema yra labai sudėtinga, ypatingai ekstradicijos atveju. Grįžtant prie Neringos Venckienės gyvenimo Jungtinėse valstijose, kaip taip gali būti? Aš manau, kad kažkas turėjo jai padėti. Vargu, ar jinai pati būtų taip sėkmingai tokį laiką gyvenus, nes kažkokį statusą jinai tikrai turėjo turėti. Kągi, ačiū Jums už pokalbį.